Tomas Lekūnas ketvirtoje pozicijoje, na, Lukas Aukštikalnis turėtų būti vienu pagrindiniu komandos žaidėju. Galbūt jo jėgos bus tausojamos, galbūt kažkuris kitas komandos draugas. Donatas Sabeckis prie trijų taškų zonos ir metimas yra taiklus. Varžovų krepšiu šiame sezone Lietuvos rytas įkandin lipa. Dabar jis sudarys gynėjų grandį su Donatu Sabeckiu. Ir iš karto šie du krepšininkai dalyjasi kamuoliu. Aukštikalnis pataiko dar vieną tritaškį, 10 taškų Aukštikalnio sąskaitoje. Na, bėgimo maniera panaši kaip ir tėvo. Lukas Aukštikalnis iš toli 13 taškų šiandien pelnė Lukas Aukštikalnis. Sunku gintis yra Arvidui Čepuliui prieš štai šį krepšininką čia. Ir dabar pirmosios jo baudos Šiaulių ekipoje. Nėra pati geriausia, nes nedaug rungtyniavo šiame sezone. Gražiai dabar žaidžia nugarai krepšį Markeliūnas, bet nepavyksta jam beveikti Koreniko gynybos. Na, jis svarbu žaidėjas ir šiaip sakyčiau, kad man netgi solidžiau rungtyniauja dar Danisevičius. Dabar jau be Gedimino Novicko lieka Dzūkija. Čepulis, Pipiras, Žukauskas ant suolo. Metimas iš to, Lukas Aukštikalnis. Na, vargu, ar Šiauliai kažką jau bedarys. Sabeckio perdavimas Aukštikalniui, Aukštikalnis dar meta iš toli ir dar pataiko.